Seabet, lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, krepšinės neskaitytojai, turim studijoje pakeitę lokaciją, tai kitoj studijoje svečią, kuri visą laiką žinai, kad pakviesi ir jis visą laiką atvirai šnekės, suteiks atvykti ir pašnekėti apie Lietuvos krepšinį, tai krepšinio federacijos generalinis sekretorius Mindaugas Balčiūnas. Sveiki. Labą dieną. Pastarai kartą šnekėjom, turbūt pernai metų balandės gal koks buvo pavasaris, kažkas tokio, daug pasityti reikalų ir daug darbų pavyko per tą laiką nuveikti. Na, šiaip aišku, mūsų kaip organizacijos turbūt pagrindinis darbymetis yra būtent iki birželio. Nematomas toks tylus, bet visi pamatai vasarai, kurie, sakykime, ir padeda pamatus pergalėm arba, kaip sakyt, mūsų veiklos rezultatam, nes, aišku, krepšinio federacija kaip organizacija, nors jinai gal šiek tiek biurokratinė iš vienos pusės, nes administruoja tą visą krepšinio sistemą, bet iš kitos pusės rezultatai, bet kokiu atveju, matuojami sportiniais laimėjimais. Tai vat, apie tai reikia ir suprasti, ir mes, kai dirbam tą, puikiai suprantam, nors atrodo daug gerų dalykų vyksta, bet jie tikrai nebus tinkamai matomi, reikiamai priimti bendruomenės ir visuomenės. Jeigu nebus galutinio rezultato, tai yra laimėjimų. Tai jeigu taip vertint tą laikotarpį, sakykime, pasirengimo arba to, ko labiausiai reikia sportinio rezultato pasiekimui, tai reiškia pinigų, gero veiksmingo plano ir žmonių. Žmonių, kurie galėtų pasiekti tą rezultatą, tai sakyčiau, tikrai neblogai esam pasiruošę. Visas krepšinio ūkis vasarai, sakyčiau, tikrai pasiruošęs tam, kad pademonstruot maksimalius sportinius rezultatus. Tai reiškia jaunimo rinktinės, tai reiškia vyrų rinktinė, aišku, kaip svarbiausias akcentas visos sistemos. Na, moteris pradeda naują etapą, tai jos irgi yra tam paruoštos arba pasiruoštos. Apskritai per tos porą jūsų jau porą valdymo metų. Ką jaučiatės? Pusantrų, dar čia ne taip daug iš tikrųjų. Kiek ką jaučiatės svarbiausia nuveikęs, kur didžiuojatės? Kad... Čia, žinot, didžiuotis čia mum kaip administratoriam tikrai čia nereikia nieko. O jeigu taip objektyviai žiūrėt, tai kokie svarbiausi dalykai. Tai, nu, svarbiausias tai, kad mes bent jau su jaunimu tikrai grįžom į tą pergalingą kelią, kur turim būti, arba pergalingą lygį. Tai praeiti metai tikrai tai rodė, nes tai yra, sakykime, tokia intencija ir sekančių 10 metų maždaug prognozavimo, modeliavimo. Tai tikrai labai smagu, kad visi dar kartą pamatėm, kad ir krepšinio sistema gera, ir treneriai kokybiškai dirba, ir jaunimo rezultatai, sakykime, atitinka elito arba pačių geriausių pasaulio komandų rezultatus. Toliau vyrai, nu, visi paminam pernykštę istoriją, faktiškai su absoliučiai geriausiam komandom pasaulyje, kaip lygus su lygiais, keliais taškeliais pralaimėjom, tai vėlgi negalim būti nusivylę. Aišku, tai, kad standartas yra medaliai, jis yra privalomas, manau, tai mus įpareigoja, sakykime, istorija, laimėjimai ir panašiai, ir tikrai labai džiaugiuos, kad jo nemažinam. Tai ta prasme, kad sportinį laimėjimą atsirado, kad biudžetas ir visi reikalingi resursai, sakyčiau, yra pakankami pačiu aukščiausių rezultatų siekimui. Tai, kad vėl grįžo tarptautiniai renginiai į Lietuvą, tai, kad keliam ir turim labai aiškę ir strategiją ir matymą, kaip vystyti moterų krepšinį ir pirmieji darbai padaryti. Nu, va čia ir yra suminis rezultatas, kuris tikrai, sakyčiau, objektyviai galima įvardinti kaip tikrai gerą.
Bet paminėjot moterų krepšinį, prie vyrų galėsim vėliau prieiti. Ką jaučiatės, kad kur čia yra tai, pasistumėję viskas, tas rezultatų prasme atrodo, okei, kibirkštis gal labiausiai atspindi? Tai dabar kas, kokios dedamos jos turėtų būti bendrai, sakykime, sistemingai žiūrint. Tai iškart deklaravom, kad turi būti europinio lygio klubinė komanda. Tai džiaugiuosi Vilniaus savivaldybės parama. Atstatėme Euro kapo dalyvavimą, tada, aišku, labai sėkmingai jau nesustartavo, 18 metais laimėjo Europos čempionatą, tai iškart mes turim ašį, apie ką statysim sekančių 10 metų rinktinę. Žinom pagrindinės problemas, kurios čia kaip sakyti, jokio paslaptis buvo, tai yra masiškumas, tai yra trenerių motivacija, ypatingai teisėjų motivacija, nes teisėjų labai buvo sumažėjo to visoje sistemoje, tai yra padaryti darbai arba sprendimai, kad tai taisytus, tai reiškia atidarytos trenerių studijos, tiesiog krepšinio trenerių rengimas suaktyvintas, tada paleista visa eilė masiškumo ir meistriškumo programų, būtent skirtų moterių krepšinio, atidarytas merginų krepšinio centras Druskininkuose, kuris tikrai nėra paprastas sprendimas kartu su, sakykime, sėkminga veikia kartu su Panevėžiu ir Šiauliu. Tenai, aišku, žinom problematiką ir labai aktyviai dirbam su Šiauliu ir Panevėžiu, sakykime, krepšinio centru ir aplamai ten, platesnį sporto centrų administratoriais, kad krepšinio sekcija stiprinti. Tai visas tas tikrai duos galbūt ne greitą, vat, kad kitais metais, bet na, kelių metų laikotarp mes esu tikras pajausim šitų sprendimų rezultatus ir tai dės pamatų, sakykime, tokiai stabiliai sistemai. Nes moterų krepšinį mums labai svarbu išeliminuoti šitos bangavimus, nes mes ir dabar, pavyzdžiui, už 16 kartą nebuvo tokia stipri, galbūt atrankos ten trūko, dar kažką bendrai prasmenų ir šiaip, na, sakykime, tos problemos žinomos, tai dabar ta karta eis per visus amžiaus tarpsnius, ir 18 metis, ir 20 metis, ir faktiškai, na, bandom pakompensuoti išeivijos talentais, pastiprinti, sakykim, bet tai nėra toks greitas sprendimas, kad jinai sustiprėtų ir atitiktų elito lygį. Tai va čia yra tokios problemos, kurios greitai nesisprendžia, bet kryptingai einam jų sprendimo keliu. Tai vat yra, sakyčiau, poslinkis, postumis, pozityvus, sakykime, pokytis ir taip ir toliau orientuosimės. Kažkada, kai atsitė iš vyko svėlį sistemą, sakėt, čia buvo tokia Lietuvos gal sistemos klaida paleisti ją. Ar yra šansų po tiek metų galbūt, kad Lietuva turės šansų išlaikyti tokius talentus, nes jūs tas atveju turbūt buvo maža tikimybė, kad jinai turėdama ant stalo tą svėlį pasiūlymą Lietuvos sistemą, rinksis Lietuvoje vis tik lygis. Na, žinot, visą laiką reikia žiūrėti, na, būtent tą laikmetį, kada sprendimas daromas ir tada tikrai jinai dar nebuvo tokio lygio kaip dabar, vienas perspektyviausių Europos talentų ir dabar jai pritraukti Lietuvą net finansiškai, nu, suvokim, kad faktiškai neįmanoma. Tuo metu jinai ženkliai jaunesnė ir jeigu būtų tokia Euro kapo komanda, kokia šiai dienai yra Vilniuje, aš tikrai manau, kad galėtumėm tam laikmečiui pasiūlyti arba jos būtent lygiui pasiūlyti labai perspektyvę, nu, kaip pasakyti, kontraktą arba atlygį. Tai tikrai labai, labai gaila. Tuo metu buvo, tai mes tam atvirai sakėm ir dabar Justės, manau, tikslas pagrindinis yra stipriausia Europos klubai WNBA. Tai jau tikrai reikia pasidžiaugti, kad jinai išaugo jau Lietuvą visom prasmėm. Ir, sakykime, jos jau kelias ten, mes čia turėtumėm jau sekančius talentus ieškoti ir tą ir darom. Ir iš tikrųjų yra, nu, aišku, ne tokio lygio, bet yra perspektyvių merginų, kurios Justė mato kaip pavyzdį daugelį prasmių ir finansinio, ir sakykime, karjeros planavimo, ir meistriškumo ugdymo, ir šiaip asmenybės tokios brandos. Tai aš manau, kad sakykime, tas fokusas į net į mūsų rinkos talentų paiešką tikrai yra teisingas ir ta sistema jau leistų juos auginti čia. Ta sistema, tai reiškia klubinis, krepšinis, centrai ir visai kita. Dabar žiūrint tai, kokį sprendimą jūs tada priėmė, manot Lietuvos visam krepšinį ir moterų krepšinį naudą išėjo, kad ne tada išvyko?
Nu, jie tikrai išvyko į gerą programą. Ir jos tėtis Alvydas, jis puikiai supranta jaunimo vystimo niuansus, sakykime. Tai tuo metu turbūt buvo tai geriausias sprendimas ir jų šeimai, ir pačiai Justei pateko tikrai į gerą perspektyvę. Nu, ir šalį, Prancūziją, garsi, moterų, merginų. Tai čia aš nenoriu komentuoti, bet aš manau, kad tikrai buvo tuo metu jų, iš jų pozicijos... Teisingas sprendimas, nes labai daug opcijų Lietuvoje ir nebuvo. Buvo kelias komandos ten Klaipėdoje su labai minimaliais biudžetais ir sakykime, tokia gana pradinio lygio administravimo arba, sakykime, vadybą ir kitų opcijų nebuvo. Tai čia, manau, tuo metu jie matė tą, tai kaip geriausia ir reikia gerbti tą sprendimą, čia nieko daugiau nereikia išnekėti. Žiūrint apskritai tą jaunimo sistemą moksleivių krepšinio lygą, kaip dabar atrodo, jūs atim, kiek tenkina tai, ar kiek netenkina, kiek nori sukoreguoti visą vaizdą? Matot, čia taip vienareikšmiškai ir neatsakysi. Moksleivių krepšinio organizacija susideda, suprantat, iš daug komponentų. Bet vat, keli faktai, aš jums pasakysiu, kad bet kokiu atveju Lietuvos krepšinio sėkmės pagrindas yra moksleivių krepšinio lyga. Nes ten daugiausia talentų, veiksminga sistema sukurta ir panašiai. Tai įsivaizduokit, ten yra apie 60 krepšinio subjektų. Tai reiškia 60 krepšinio organizacijų. Palyginkim Ameriką, ten yra tūkstančiai. Įsivaizduokit, ta 60 organizacijų sukuria elitinį pasaulinio lygio produktą. Tai reiškia žaidėjus, kurie yra top absoliučiai top 5 turbūt pagal, nu, jeigu žiūrėt pagal rinktinių reitingą, nes jaunimas kaip tik tai grįžo pernai į penketuką pasaulio, tikslas yra, kad grįžtų į trejetuką ir visiškai realus tikslas, kaip ir buvo iki, sakyčiau, maždaug 12 metų. Tai mes dažnai kalbam ir vat net šiandien ryte su prezidentu Vidu Gedvilu kalbėjom, ar čia reikia vat kažkaip tai dirbtinai bandyti ieškoti veikiančioj sistemoj dar geresnių sprendimų. Nes matot, ten kažkokių gali ten pokyčių daryti, kurie sunkiai pamatuojamas jų efektyvumas, sakykime, nu, ten leist, neleist, užtvarų statyti ar ten dar kažko. Ir čia tokie daugiau filosofiniai, sakyčiau, klausimai, nes individualus krepšininkų rengimas yra dalis, sakykime, viso proceso komandiniam rengime ir kiekvienas treneris yra laisvas pasirinkti sistemą, metodikas, treniravimo visą kontekstą, kaip jis mato geriausia tai komandai, tam žaidėjui. Ir dabar pagal kokybinį standartą nėra jokių abejonių, kad jaunimo rengimo sistema Lietuvoje veikia gerai. Jokių abejonių, berniukų arba vaikinų tarpe. Merginų, aišku, dėl, sakykime, galima irgi šaukti ir sakyti, kad ten merginos yra pasaulyje 8 ar dabar 7 netgi gal. Ir kad čia viskas gerai, bet mes suprantam, kad iš tiesų taip nėra, dėl to, kad vat, viena karta, ne tik tai žaidėja, kaip Justė, bet visa karta iš tikrųjų labai stipri atėjo ir žiūrėkit, kokį pokytį padarė. Tai aišku, merginų krepšinį žinom, ką daryti, o vaikinų, aš sakyčiau, kad aišku, tarsimės ir su krepšinio trenerių asociacija ir su moksleivių krepšinio lygos valdyba, ar čia reikia kažkokių papildomų priemonių, nežinau, kažkaip tai, nu, kad ir logiška, aš nesakau, kad kažkaip tai visiškai taip, vat, iš lempos arba, kaip sakyt, sugalvoji ir kad ir logišku, vat, kaip ir buvo, ar reikia jų, ar netgi, pavyzdžiui, dabartinis ten, sakykime, ribojimas to vadinimo dvigubinimo ar spaudimo nuo per visą aikštę ar nuo pusę, nes tai yra krepšinio elementai, kurie yra krepšinio taisyklėse ir dabar jų eliminavimas. Nu, kokią įtaką duoda. Tai mes diskutuojam ir kol kas nu, nematom poreikio kažkaip intervenciškai keist dirbtinai, ten įvest kažkokių tai, sakykime, taisyklių, leidimų ar draudimų. Kaip tik galvojam apie papildomas priemonės individualiam krepšininkų rengimui.
Tai, nu, pavyzdžiui, nu, individualios technikos arba taktikos tobulinimo, tai reiškia atgaivinti viens prieš vieną tą turnyrą, po biškį mes jau net kelis etapus ten buvom pravedę toliau. Padaryt tokį, vat, nuo kitų metų, sakyčiau, įsigyvendins, tokią krepšininkų pagrindinių fizinių ypatybių ir techninių elementų, sakykim, na, komplekso, testų komplekso nacionaliniu mastu įvedimą. Tai reiškia, nu, yra trys fizinės ypatybės, staigio jėga, greitumas ir greitumo ištvermė, kurios vyrauja krepšinį. Yra trys pagrindiniai ten technikos elementai, ten metimas, perdimas ir varimas. Ir vat yra testai, šeši, ir tiesiog kiekvienas krepšininkas vieną kartą per mėnesį tai padaro. Nuo 6 iki 18 metų. Standartizuotas dalykas, validizuotas, moksliškai patvirtintas, vat esam sukūrę, dabar kaip tik tai programavimas vyksta ir, žodžiu, platforma, kur kiekvienas krepšininkas galės suprasti savo realų nu, fizinį ir techninį pajėgumą, parengtumą. Tai vat per tokias priemonės, o ne kažkaip tai intervenciškai keist nusistovėjusią sistemą. Aš nesakau, kad tai gerai ir blogai, bendrai prasme, bet vat mūsų toks matymas ir kol kas kitokių pasiūlymų kažkaip tai ir nėra nei iš moksleivių lygos, nei iš trenerių asociacijos. Tai vat maždaug taip. Čia nakart, kai šnečiam, tai prisijungęs buvo Jonas Vainauskas ir jis ir studentų visam krepšiniui ir rinktiniam ir studentų lygai žėrė pretensijas, kad apie prasmės nebuvimo. Dabar šiaip išėjo, vat, kaip tik išnekam, šiandien studentų kandidatų sąrašas, kur yra, pavyzdžiui, Žemaitis, Beruška, Giedraitis, 26-25 metai, netrodo ta studentų rinktinė tokia. Tai yra tokios taisyklės iki Beruškos 27 metų, ar net šiemet 28 turbūt, dėl to, kad buvo atkeltas. Tai čia ne mes nustatom vienas dalykas, o kitas dalykas, jeigu taip žiūrėt per tos pusantrų metų, mum labai prioritetiškai buvo svarbu pakelt krepšinio lygų biudžetus, tada surast tokius, nu, pavadinčiau šeimininkus, tai ir prezidentus, kurie kaip stabilumas finansinis būtų, ir maksimaliai suaktyvint vadybą. Tai tą padarėm moksleivių lygoj, tą padarėm moterų lygoj, tą padarėm regioniniai lygoj, tą va čia met padedam, sakykim, stiprint nacionalinį krepšinio lygą, vėl atrast žmonės, kurie toliau tęsų tą puikų darbą. Na, Lietuvos krepšinio lyga iš savęs labai stipri. Tai sekantis mūsų darbai ir būtų vat, per šios metus ateinančių, tai yra studentų lyga, ir jau visiškai esam paruošę paleisti Lietuvos krepšinio trenerių asociacijos platformą, kur visa apskaita, visas administravimas trenerių, visos galimybės jiems būtų vienoj platformai. Tai jau yra paleista ir tai būtų, sakyčiau, iki sekančių rinkimų pagrindiniai darbai krepšinio sistemos stiprinimui, efektyvinimui padarė. Tai studentų lyga ir sekantis. Mes su gerimu Rimantu Cibausku dažnai kalbam apie tai ir žinot, laikmetis yra toks, kad pasikeitė tiek universiteto požiūris į daug dalykų, daug faktorių naujų yra ir dabar jiem įsiliet į pavyzdžiui, bendrą, nu, taip sakykim, sistemingai įsiliet, na, dar reikia atrasti tą strategiją. Tai čia galima kritikuoti, bet iš kitos pusės aš žinau ir aukštų mokyklų požiūrį ir visą kitą. Galų gale jų daug neliko, susijungė ir pats čempionatas pakito. Tai esu tikras, iki naujų metų jau nuo rugsėjo mes pristatysim, kaip per visus kitus metus reformuosis ir po šito sezono bus naujas studentų krepšinio vystymo etapas. O prasme, turi pas mus tą studentų krepšinį? Aš manau, kad turi. Nu, aišku, dabar vėl naujų faktorių, atrodo, kaip ir buvom jau sugalvoję, bet žiūrėkit, kas vyksta Amerikoje. Oi, ten, NCAA atidarė, na, arba kaip pasakyti, resursus tokius skyrė studentų, arba studentiško, arba jaunimo amžiaus krepšinio pritraukimui. Nu, realiai aš matau, kad taip tiesiai šviesiai pasakysiu, susirps viso pasaulio talentus. Nes ten yra tūkstančiai mokyklų, aukštųjų mokyklų, ir jos gali mokėti pinigus, kurių turi, daug turi. Ir čia nauja situacija, jeigu taip atvirai, ir vat, kaip jūs ir minėjot, ir Kryvo, ir Murausko, ir kitų Kublicko sprendimai.
Nu, verčia sunerimti, jeigu taip atvirai. Verčia sunerimti dėl to, kad patys geriausi talentai išvyksta ten, iš kur ne visą laiką grįžta geresni. Tiesiog turim istorijoje tiek pavyzdžių dėl kultūrinės aplinkos skirtumo, dėl krepšinio suvokimo, dėl daug ir dėl programų skirtumo. Nors ten yra tūkstančiai, o tų mokyklų arba aukštųjų, sakėjim, universitetų, koledžių, bet nėra didelė dalis, kurie tikrai veiksmingai ir efektyviai tą daro, nes nu, labai, labai daug skirtumų, sakykime, sumutė. Ir va čia yra grėsmė, atvirai sakau, grėsmė, manau, ir Lietuvos krepšiniui, praras dalį tų puikių talentų. Ir kas liūdniausia, kad išvyksta iš vedančių programų. Aš tokių kaip Žalgirio, kur čia mes didžiuojamės, ar kaip sakyt, kaip pavyzdį rodom. Tai yra nauja situacija, kurią tikrai kažkaip tai turėsim amortizuoti, aš noriu pasakyti. O kaip įmanoma spręsti? NCAA siūlo pinigus, siūlo išsilavinimą, kartais pinigus didesnis, negu čia jie uždirbtų, nu, taip prasme, geroj komandoj Lietuvos žaisdami. Nu, kažkada buvo ta banga, jeigu atsimenat. Buvo ten maždaug po 2000 metų ir dar anksčiau, kada be galo daug talentų išvyko ir tada Tada pinigų tokiais, faktoriaus nebuvo. Tada nebuvo pinigų faktorius, teisingai. Bet kiekvienas žaidėjas, aš manau, planuodamas savo karjerą, na, analizuos prieš tai būsius atvejus. Ir tuo metu, vat, ir studentų lyga tuo metu ir pasitarnavo apie 2007-2008 metus kritiškai sumažėjo išvykstančių žaidėjų vien dėl to, kad čia atsirado galimybė studijuoti. Dabar aš nemanau, kad jie važiuoja dėl mokslo, vienas dalykas, aišku, dabar yra dėl finansinio aspekto. Matyt, turės keist požiūrį ir mūsų vedančios programos, sakykime, jaunimo programos, nu, Žalgiris. Pavyzdžiui, tikrai disponuoja labai rimtais resursais ir jaunimo programos stiprinimas, manau, eis į prioritetą finansavimą. Tai nu, manau, kad nu, žinau aš tas sumas, už kiek išvažiuoja, 100 000. Taip greit čia nepasiūlysi tokiu, sakykime, bet bent jau kažkiek tai turės didėti. Ir vėlgi grįšim prie to, kad iš principo išvažiuoja paruošti talentai, kurie jau už metų gali būti Eurolygos klube. Tai turės ir patys klubai tą perspektyvą žymiai aiškiau jiem parodyti. Galų gali kontraktuojantis. Nu, čia koledžai, universitetai kontraktų kontekste, jo, ten kaip ir išimtis yra, ten aš kiek jau bent jau buvo iki tol. Tai nu, reikės keisti ir teisinė tą bazę, juridinė bazė, sakykime, kontraktų ir motivacinė bazė patiems žaidėjams. Tai nauja situacija, kurią turėsim kažkaip tai valdyti. O su kitų, pavyzdžiui, šalių federacijom nesišnerijuoti temą, nes visų pirma, čia nėra Lietuvos problema. Visų antra, čia manau, kad reiktų žiūrėti globaliau, čia nėra vien tik tai jaunimo krepšinė problema, apskritai problema, kad Amerikos rinka krepšinė yra žiauriai atitrūkus nuo Europos, visų finansinė prasme ypatingai, ja. Ir jiem tiesiog čia tiesiog nėra nei Lietuvos problema, nei čia tik jaunimo. Tiesiog yra visiškai kitas pasaulis ten. Taip, bet čia, kaip ir teisingai sakot, ką tik va, ta situacija atsirado, jokio prieš metus realiai. Ir dabar matysim, kaip sureaguos. Ką aš šneku su krepšinio žmonėm, kurie žino tą rinką, nu, jie taip kol kas siūlo palaukti. Dėl to, kad čia yra ta pirma banga, kuri na, nuvažiuos, pamatys situaciją, pamatys kultūrinius skirtumus ir sprendimus darys, sakyčiau, iš naujo. Iš naujo tie žaidėjai matydami, kas yra ten. Ir na, lukterėm. Aišku, sustabdyti šito proceso mes nepajėgus, bendrai prasme ir Europa. Ir kol kas krepšinio, sakykime, resursai finansiniai Europos labai stipriai ten net ir šimtais kartų atsilieka nuo Amerikos ir atidžiai stebėsim. Dabar nieko daugiau ir nepakomentuosiu. Tiesiog manau, kad ypatingai ar metodikos, ar varžybiniai formatai nesikeis. Mes juos žinom Amerikoje. Jie nėra taip, sakykime, lengvai
perprantami daugelį Europos talentų. Ir aišku, tai gaila tų metų, nes kartais reikia kokius 2 metus reabilituoti bet kurį žaidėją, kuris grįžta į Europą. Tai va čia yra didžiausias nuostolis, bet kad Martynas Solauskas, reiškiausias dabar pavyzdys. Ir anksčiau. Tai jo, pilna, nes vienas. Tai va labai gaila iš tikrųjų, bet nu, procesas. Kita vertus, kaip sakyti, nepabandęs, nesužinojęs. Gali ir Lietuvoje likęs nusivilti ir nežinosi. Teisingai, bet Lietuvos kelias yra stabilesnis kelias į meistriškumą. Bet aišku, ten yra greitesni finansai. Tai čia va, kas ką renkas. Mhm. Anakart, kai šnečiam, kaip jau buvo Jonas Vainauskas, dabar pasirodė naujienos, kad jisai su Jadvydu perima Palangos komandą. Kaip reagavot ir kaip manot jūsų bičiuliui seksis? Aš su Jonu nuolatos bendravau, šiek tiek žinojau tos planus, buvo ir lieka dar didesnis planas, tarp kitko. Aš labai džiaugiuosi, kad Jonas grįžo ir gerbiamas Gedvydas Vainauskas grįžo į krepšinį. Jų, sakyčiau, trūko krepšinį. Mes ir patys bandėm įvairiais, sakykime, būdais. Ir vat, gerbiamą Gedvydą Vainauską paprašėm, kad būtų viceprezidentas federacijos ir tikrai jis padėjo ir lygom vystytis, ir biudžetus formuoti ir visą kitą. Tai, o sorry, kad patrauksiu, kur, pavyzdžiui, Gedvydas prisidėjo, ko mes, pavyzdžiui, nežinom? Konkrečiai atvedant kelis remėjus į Lietuvos krepšinio federaciją ir į lygas taip pat. Toliau labai prisidėjo prie sklaidos per savo, sakykime, administruojimus komunikacijos arba žiniasklaidos kanalus ir tai mums labai nemažą pridinę vertę. Tai va, tai tikrai esam dėkingi ir džiaugiuosi, kad jis į aktyvę veiklą krepšinio srityje grįžta. Jono talentas yra visiems aiškus ir netgi nebūdamas aktyviai, sakykime, konsultuodamas arba, nežinau, šiek tiek prisidėdamas prie kelių programų, kaip Mažeikių, kaip Panevėžio ir panašiai, jis paliko labai teigiamą pėdsaką, pozityvų pėdsaką tų, sakykime, klubų vystymė ir tai, kad jis dabar jau apsiima vieną konkretų klubą, tai tikrai gera naujiena Lietuvos krepšiniui ir jo žinios yra labai vertingos ir reikalingos, noriu pasakyti. Tai dėl to labai džiugios. Kaip manot, galim tikėtis Palangos komandą LKL greitai pamatysiu jų ambicijom? Aš esu tikras, kad kitokių tikslų ir neturi Jonas ir ne tik LKL ir ne tik tai vyrų krepšinį galbūt programą plėsis. O Palanga turi viską, ko gali reikėti, sakykime, na, tokiam pradiniui jų ambicijų etapui. Aš taip pasakysiu. Štoliau yra šalia Klaipėda, savyriškai vietos yra daug. Šiaip tą kartą Jonas jau dirbo Mažeikiuose ir jo buvo pasakymas, kad Mažeikiams nereikia į LKL. Gaunasi, kad Mažeikiai ateina į LKL ir kol kas ateina šiaip jau su neblogais darbais, atrodo, tam kontekste jų, sakykime, biudžeto prasme. Kaip jums tas Mažeikių ateimas tai į LKL? Aš gal net plačiau pasižiūrėsiu. Man labai smagu, kad pavyzdžiui, per šiuos metus krepšinio subjektų skaičius padidėjo faktiškai 10-tadalį. Netgi gal daugiau, iki 150 dabar mūsų narių. Tai ką reiškia? Tai reiškia, kiekvienas naujo nario atsiradimas sukuria treniravimo procesą, pritraukia žmonės, jiem reikalingas treneris, vadybininkas ir panašiai. Tai reiškia, krepšinio bendruomenė plečia. Tai Mažeikiai natūralu, kad vienas iš tokių taškų, kur, sakykime, pereina į naują kokybinį lygį, jiem reikės arenos. Jam reikės biudžeto, vietinės verslas, o konkrečiai Orlen, nu, esu tikras, kad padės. Tai daugiau krepšinį, tai yra daugiau pinigų, daugiau resursų, daugiau energijos ateina į krepšinį ir tam regione, aišku, pasikūrė labai stiprus motyvas vietiniam jauniesiam krepšininkam ateiti į krepšinį, nes jie vis laik seka savo tos idealus vadinimus. Tai mažai iki tik vienas iš pavyzdžių, kad bendrai prasme Lietuvos krepšinis auga. Ir aišku, vyrų krepšinis, jau čia jokių abejonių nėra, moterų krepšinis irgi progresuoja. Tai yra, sakykime, mūsų ir pareiga va, šitą dalyką matyt ir na, padėt tokiem atskiriem taškam. Va, buvom konkrečiai prezidentas Vidas Gedvilas, nežinau, gal lengviau išvarint, kuris nebuvo, negu kur buvo Lietuvoj. Tai Mažeikiuose ne taip senai buvo ir ten visie medalius kabino ir padėkas, kad tik ta salė, suprantat, atsirastų ir va taip viskas susidėliojo, kad ir LKL atėjo. Tai
Čia ir yra tas tikrasis krepšinio vystymas, suprantat. Mes pats neįsim, nei treniruosim, nei ten kažkur ten, žinot, patys galim ten talentų ieškoti, bet visą sistemą administruoti taip, kad visiems būtų motivacijos, noro ir sakykime, pastangų, tai yra mūsų pareiga, iš tikrųjų. O tai, kad klubai, pavyzdžiui, žaidžia savo arenose? Tai nėra čia toks truputėlį gal nuolaidų darimas, kur o, žinokit, kad daryti. Kitaip matyti ir neįmanoma. Dabar tikrai LKL mes statom kaip pavyzdį daug kur. Ir aišku, čia gerimo ir Remigiaus Milašiaus tiesioginis nuopildas ir gerimos Rasos Liumienės kaip generalinis direktorius. Tai tai, kad logiškai daromos nuolaidos, tai yra, parodo tik tai tokį gilų supratimą, sakym, krepšinio vystymo. Ir Gargžduose neatsiras komanda, jeigu nebus suteiktas šansas. Lygiai tas pats Marijampoliai, lygiai tas pats Mažeikiuose ir panašiai. Tai įsivaizduokit, per artimiausius, aš jums pasakysiu taip, mano žiniom, per artimiausius kokius tris, keturis metus Lietuva atsiras kokios penkios naujos arenos. Uh-huh. Bet arenos tokios nuo 1000 iki 3000. Tai sutokit, koks kokybinis procesas pasikurs tuose regionuose, tuose miestuose. O jeigu va taip, nu, aklai ten tom raidėm ir juodom balto, kaip sakyt, parašytom taisyklėm vadovautis, tas galėtų ir neįvykti. Bet tikrai džiaugiuosi tuo lankstumu, tuo išvalgumu ir manau, kad tai teisingi sprendimai. Marius Milaševičius, kai buvo, sakė, kad nežinau, ar jūs buvot, bet kad Vydas Gedvilas buvo su jais susitikęs ir kad bandė kaip tartis, spręst kažką, nu, prašyti patarimo ar kažko. Kaip jums ta Prienų krepšinė situacija dabar atrodo? Oi, tai žinokit, tokių žmonių kaip gerbiamas Marius Milaševičius reikia ieškoti ir jiem reikia dėkoti, nes jis tiek energijos, tiek pinigų sudėjo tam, kad gelbėt Prienų krepšinį ir Prienai turi viską ir paramas valdybės ir arena ir tikrai dėsim visas pastangas, kad ten išliktų ta vadinama krepšinio programa vyrų ir galbūt ir jaunimų. Bet situacija iš kitos pusės nėra iš lengvųjų, dėl to, kad Lietuvos krepšinio lyga turi aišku reglamentą ir tas reglamentas, manau, kad yra teisingas. Tiesiog prevenciškai žiūrint į tokius precedentus, kai nu, galbūt Marius tikrai nebuvo to situacijos šeimininkas, kai jis gavo. Kažkas ten turbūt per eilę metų tą situaciją davidė iki tikrai prastos, bet jis bandė išgelbėti, nu, nesigavo. Ir dabar mes tikrai nu, negalim vienareikšmį pasakyti, kaip reikia geriausiai padaryti. Gerbiamas Marius turi vieną nuomonę, lyga turi kitą nuomonę ir net ne vieną lygą, bet ir nacionalinė krepšinio lyga turi. Ir tas tiesioginis komercinis ateimas gali ir neįvykti, noriu pasakyti, į nacionalinę krepšinio lygą, kaip yra sumanyta. Tai yra tuomenį bankrotas ir perpirkti kitą licenciją. Taip. LKL'as nenori. LKL'as nenori ir nacionalinė krepšinio lyga nenori, o jie yra tikrieji sprendėjai. Nes naujas klubas niekaip neteis į federacijos narius, jeigu nepatvirtins vykdomasis komitetas, kur mes, pavyzdžiui, net balsavimo teisės neturim tenai. Tai dėl to ta situacija nėra tokia paprasta ir tikrai bandysim žiūrėti, kaip įmanoma, nežinau, restruktūrizuoti, kaip čia yra jau prasidėjęs procesas, atskirti, kažkiek tai galbūt susidengti, kažkiek tai nurašyti, nežinau, kažkaip tai sunkiu, skausmingu keliu bandyti tą juridinį vienetą išgelbėti, nes kitaip pagal tos reglamentus lygų net savivaldybė ateity negalės būti juridinio vieneto dalis, nu, kaip dalininkas, jeigu jinai vat, kažkokiu ten keliu, nu, nežinau, ne jinai, bet bendras juridinis vienas susibankrotino arba neatsiskaitė ir panašiai. Tai yra didelis iššūkis dabar spręsta situacija, bet labai norim padėti ir ieškosim būdų. Tai šiaip tiek Marius visą laiką jis optimistiškai nusteikęs ir dabartinė situacija, bet atrodo, kad nebus taip lengva. Nebus jis turbūt lengva. Optimistiškas buvo dėl to, kad nebus jis galvoja, jeigu ką bankrotas, bet jeigu bankroto nebus. Nepaeis. Nebus ir bandysim jam padėti. Aš manau, kad vis tiek yra prioritetai. Prioritetai visų pirma, tai yra skolos žaidėjai. Kiek žinau, ten nėra tokios kosminės, jeigu taip žiūrėt bendram proporcijoje bendroje. Tai pirmas dalykas. Kiek gali būti, va taip realiai? Nu, aš dabar nenoriu žinėkėti, bet nu, iki kelių šimtų, gal taip.
pasakysiu, iki kelių šimtų, tai aš taip įsivaizduoju, bandant išdėsti dar kažką, nes mes buvom sutikę ir su žaidėjų asociacijos vadovais ir jie savo požiūrį išdėsti. Tai mums tikrai labai brangus Prienų krepšinio ir istorija, ir dabartis, ir tas pats klubas. Ir labai gerbiam Marių Milaševičių, kuris bando visom jėgom, kaip sakyt, kaip vietinis, kaip ideologinis toksai lyderis išgelbėt. Ir tikrai žinom Prienų savivaldybės nuostatą gelbėt tą klubą. Viską darysim, kad ten išliktų programa krepšinio. Žiūrėsim, kokiam lygi. Kaip jums Alytaus krepšinio, kad nelieka? Aš nežinau, ar jo nelieka. Jis, kartą šiaip sakė, turit idėją, kad gal reikėtų moterų. Taip, mes kalbėjom ir su meru, ir prezidentas Vytas Gedvilas kalbėjo su meru, ir meras tikrai nebuvo prieš. Ir kol kas mes norėjom, kad išsispręstų ta situacija, kuri buvo. Tradicijos, infrastruktūra, pinigai, viskas ten yra. Ir galim sulaukti naujienų net ir šiam sezone. Gal ne LKL, gal kitoj lygoj. Bet taip suprantu, kad ten formuojasi tam tikras sprendimas. Tai ir čia, žinot, labai smagus momentas, kad gal net ne vietiniai ten sukurs kažką, tai kas, vat, kiek aš girdžiu. Tai įsivaizduokit, tai vis tiek vat, kažkas tai, taip entuziastingai galvoja apie tai, kad, vat, žiūrėkit, ten atsilaisino vieta, mums reikia investuoti į krepšinio programą, nes žmonės su pinigais žada ateiti. Sakym, su savais privačiais tada, kaip argumentas ir savivaldybei prisidėti. NKL klubą daryt? NKL, kiek suprantu, jo. NKL. Tai va, bet aš čia tik iš nuogirdų dar pats konkrečiai. Mūsų buvo prioritetas moteris. Ir mes neatsakom to. Nes galvojom, kad šiemet turėtų Panevėžio krepšinio klubas moterų atsirasti, jau A lygoje, tai būtų 6, ir kitais metais Druskininkai ir Alytus, 8 klubai, viskas daugiau kiekybiškai negalim patemti, nes nėra tiek žaidėjų, sakykime, o legionierių ten atsivežti nėra prasmės. Tai va, tai analizuojam šitą situaciją ir aš manau, kad Alytus pajėgus turėti ir dvi komandas, ir vyrų, ir moterų. Dabar B divizijų neturim komandą, bet manau, kad toks miestas kaip apskrities centras turėtų turėti ir moterų A lygos komandą. Tai va, tokia situacija. Tai ten tikrai nebus tuščia vieta. Mhm. Tai net nuo kito sezono optimistiškai negalima. Aš kiek žinau, dabar Nacionalinė krepšinio lyga išsirinks savo prezidentą naują, vykdančiosios, ir iš karto, manau, bus sprendimai. Svarbiausia, kad, įsivaizduojat, interesas yra, tai čia yra pats geriausias dalykas. Ir ne iš lygos, moterų lygoje mes pats važiuojam įtikinėjam, o ten tiesiog iš visuomenikų, gal taip įvardint, kurie nori ten padaryti krepšinį. Tai čia fantastika. Tai gali būti, kad po kelių metų ir Prienų ir Alytų krepšinį susigražinsim LKL. Net nebejoju. Ar į LKL, bet svarbiausia, kad ten tikslugo, būtų sakyčiam. Teisingai. Ten yra infrastruktūra, ten yra gana solidi savivaldybių parama, kuri, sakyčiau, garantuoja bent jau ten minimalaus biudžeto įvykdymą su verslo prisidėjimu. Tai čia yra to, ko reikia. Minėjot, kad beje Gedvilas apvažiuoja ten padėkų padalino. Jums kaip ta tema, kad kartais patraukimo per dantį, kiek tu padėkų? Tai žinot, čia yra visuomeninė. Nebandė skaičiuoti, kiek išdalinę esat iš viso. Tai mes, žinokit, vien per šimtmetį išdalinom virš 3000. Tai įsivaizduot, kokia krepšinio bendruomenė. Bet viena iš mūsų pareigų, ir kurie gerbiamas Vytas Gedvilas nuostabiai atlieka, tai yra bendruomenės stiprinimas. Dėl to, kad aš sakyčiau, vienas, gal iš tokių mūsų pasiekimų, tokių mažų, yra tai, kad iš tiesų mes turbūt padarėm atviresnį organizaciją. Organizacija kaip krepšinio federacija, kurioje ir bendruomenės, ir atskirųjų subjektų, asmenybių, balsas girdimas žymiai geriau. Nes net ir kritiką mes labai, labai gerai priimam ir net skatinam. Ir iš savų viceprezidentų, ir ten kartais ten ir Arlinas, ar dar sakau, kalbėkit į sveikatą. Tai matot vis tiek, bendraja prasme, po to atsisijoji tą grūdą, ir jeigu tik tai jis yra priimtinas, sistemą iškart jį bandai pasodinti kažkur tai. Tai čia normalu, o tai, kad čia bijot ar vengt, ar kažkaip tai prašyt, nekritikuot, čia ne, tikrai nei viena gerai veikianti, kaip sakyt, subalansuota sistema nuo to nesislep ir nebėga. Tai jeigu mes norim tikrai stiprios ir augančios sistemos, kritika yra dalis to.
Su kokiam reakcijom Jeftoko interviu pažiūrėt? Labai sveikom. Labai sveikom. Tai ir teisingais, ir turi... Yra kam pritarėt, pavyzdžiui, kažkai niuansų? Roberto? Aha. Aš Roberto šiaip bendrai prasme pritariu jo požiūriui ir istorijai jo tam patriotiškumu, pilietiškumu, aš labai pritariu. Tik, aišku, žinot, vienai par kitaip suformuluota mintis negali paslėpti, nu, sakykime, esminio, nu, kaip pasakyti, minties tokio fokuso. Tai aišku, kad jis nusivylęs kai kurių ten krepšininkų sprendimais. Aišku, kad mes irgi nesam laimingi. Dabar, kas ten skambins, žinot, mes to nesureikšminam, bet mes žinom priežastis, objektyvės, subjektyvės ir bandom vat užbėgt įvykiam už akių ateičiai galbūt, jeigu kažkam kažko tai reikia daugiau, ar ten paaiškinimo, ar dėmesio, ar kontakto, tai na, tam yra vat, tiesiog su Amerikos lietuviais jau dabar dar glaudesnį kontaktą palaikys Darius Songaila, mes jį pakvietėm. Na, Lietuvoje arba Europoje, tai čia, aišku, nėra tokia didelė problema susitikti ir pats, žinot, praeitais metais juk faktiškai visi, kurie buvo motyvuoti, atvažiavo, net galim taip sakyti, ne visi gal tilpo, ką mes galvojom, kad turi būti rinktiniai. Šiemet gal ta konkurencija mažesnė bus, bet kokybinio prasme tai bus labai konkurencinga rinktinė ir mes to nekiek nebejojam. Sakykim, manau, kad motyvuotas gal mažesnio meistriškumo ar mažesnio, sakykim, krepšinio lygio vardas kartais yra geriau, kaip parodė ypatingai rinktinių krepšinis, negu ten įkalbėtas, galbūt kažkokių tai trikdžių, nu, ar šeimininių, ar karjeros, ar sveikatos turintis krepšnikas. Tai tą labai, labai natūraliai suprantam ir dėl to nieko nesmerkiam absoliučiai, nes turim pakankamai žaidėjų, kurie sudarytų pajėgį rinktinę. Tas yra svarbiausia. Tai, žinot, jeigu taip Amerika, nu, konkrečiai JAV, pradėtų, vat, kaip sakyt, Lebronas atsakė, Kiuris, tai atrodo, kad ten iš vis atvažiuoja, ten, nežinau, ketvirtą ar penktą rinktinę, bet iš principo tai atvažiuoja rinktinė, kuri kovos dėl aukso. Čia niekam to abejonių. Nu, ten resursai jėti. Tai taip, tai ten mes... Ten už tų žaidėjų galima tiek komandą sudaryti. Šita prasme, mes tikrai nesam kažkokioj labai blogoj situacijoj. Nu, gerai, sakykime, neatvažiuoja Lukas ar Edgaras, mes turim toj pozicijoj tikrai neblogesnius žaidėjus, kaip Dimša ar ten, nežinau, Butkevičio ar dar kažką tai. Tai kaip pamatėt, kiek to atsisakymų yra nebloga, taip panikos netylojom. Ar buvo pirminė reakcija tokia, kad... Mes žinojom tą situaciją daugiau mažiau, kad bus va tokios šeiminės aplinkybės. Nu, prieš metus tikrai negalėjai žinot, kas, kur, ką gimdys ir panašiai. Tai po to įgoj mes jau matėm. Ir tai, kad vienas ar kitas žaidėjas apsisprendžias šią ar kitą vasarą skirt šeimai, visų pirma, ar sveikatsų, sakykime, stiprinimui karjeros kažkokiam, tai va tokiam planavimo momentui, mes tikrai negalim smerkti. Tikrai negalim ir vienas ar kitas žaidėjas, nu, kaip organizacija, sakyčiau. Ta visuomenės arba krepšinio bendruomenės nuomenė, aišku, yra tokia kritiškesnė, bet tas galima, sakykime, jiem. Mes tikrai džiaugiamės visų pirma tą rinktinę, kuri atvažiuos, jinai bus pajėgi kovoti dėl aukščiausio apdovanojimo. Jokio abejonių dėl to nėra. Nors ir labai stiprus tas varžovų, sakykime, va taip įsirikėjimas, jeigu žiūrėti na, Ameriką, Graikiją, turbūt, nu, hipotetiškai ir po to turbūt Serbija. Tai bet žinot, svarbiausius, kaip ir Kazis sako, sekančios rungtynės, a po to jau matysim, svarbiausia nugalėti sekantų oponentą. Tai tikrai jokios nei baimės, nei kažkokio nerimo nėra. Pasirengimas yra sudarytas tikrai geras, spės susižai, susiklijuoti ir manau, kad turim pakankamai pajėgių žaidėjų laimėti
arba kovo dėl aukščiausio apdovanojimo. Bet žaidėjau realiai atėjus tokiu nusiteikimu, kad jau jie patikė prieš faktą, kad mūsų nebus, ar dar turėtų kažkokių variantų bandyti kažką sakyti. Nu, žinot, sakau, kad faktiškai šalia meistriškumo motyvacija yra sekantis svarbiausias kriterijus. Dabar tie meistriškumo skirtumai tikrai nėra tokie akivaizdus, kad mes ten, žinot, antros lygos žaidėją lygintume su NBA. Ne, ten yra panašaus pajėgumo ir galim sakyti, motyvacija tada jau lemiamas veiksnys yra, kurį imt. Ir jeigu tikrai žmogus turi asmeninių, kaip pasakiau, šeiminių ar kažkokių sveikatos problemų, taip reikia imti kitą, kuris yra norintis, motyvuotas, atvažius. Mes visą eilę turėjom pavyzdžių nuo 2010 metų Lietuvos iki Pernykščių Ispanų ir dar daug. Kada komanda, kuri, kaip ir Linas Kleiza sako, su mažesniu lūkesčiu ir Lietuvos faktiškai visos pergolės panašiam kontekste yra iškovotos, nuvažiavo galbūt... Nu taip, nukraujavusi, ar kaip mes čia pavadinsim talentų prasme, bet iškovojo žymiai aukštesnius apdovanojimus. Pernai mes su mūsų komanda, atrodom, popieriaus turėjom medalius ir žiūrėkit, kaip gavos. Ir taip, kad čia nėra taisyklės šitoje vietoje. Mes džiaugiamės, kad turim tikrai pakankamai krepšininkų ir ypatingai jaunų, tokių besiverdžiančių, kaip ar Sirvydis, Tubelis tikrai bus, nu, pažiūrėsim kaip tie draftai, bet jis tikrai pasijungs. Ir labai įdomu jūs pamatyti šitam lygį, šitoj komandoj. Matysiu. Dėl kalbokos nemanot, kad kažkur gal kiausto buvo prisišnekėta, kad jis taip dabar Arnoldas taip kažkaip nelabai noro dega. Žinau, Arnoldas patyręs vyras, jau tikrai, kaip sakyti, jam gal... Tam tikra prasme savęs pateikinėt gal ir didelio poreikio nebėra, jis turi gerą kontraktą. Toliau jo pozicijoje, nu aišku, kaip žiūrėsi, kas ten, ar Donatas Motiūnas, ar Domantas Sabonis, ar dar kažkas, nu gal jis realistiškai vertina savo šansus. Yra dabar ir agentų įtaka, ir dar įvairių faktorių, sakykime. A ne manau, kad šitą vietą gali būti pažaidėję tokie nenoros konkurenciniai kovoj pasivaršyti. Jo, čia žaidės pasirinka. Nes viena vertus mes galim sakyti, okay, jis Europos taurį sulydžiai žaidė. Kita vertus, nu gerai, nu to Europos taurį sulydžiai žaidė, bet tu dar turi čia sočiai, ką įrodinėti, atrodo. Aš manau, kad bet... Nu, man sunku dabar vertinti, taip žinot, jau iki galo va, šitos situacijos. Mes žinom Arnoldo Kulbokos planus, mes puikiai bendraujam su jo uošviu, Algirdu Paulausku, ir kai grįžo, mes žinojom ir panašiai, bet nemanau, kad čia tam tikros nuoskotos gal daugiau realistiškai vertina savo šansus, ir jeigu tikrai nėra užtikrintas, kad gali kovoti dėl vietos dvyliktukę, ir nežinau, jis nemato to proceso kažkokio, kaip vat, šiai dienai jam labai vertingo, mes tiesiog sakom, ačiū, susikontaktuosim, kitą vasarą matysim. Kaip... Kas atrodo, tavo nėra toks dar statusas, kad tu bijotum, kad ir nepatekti tą dvyliktuką. Nu, atrodo šiaip keista. Nu, čia toks, jo, iš tikrųjų, tai man reikia keista. aš daugiau nieko negaliu pasakyti. Nes Darius suprantu, nustebo kažkiek. Nu, tu vis tiek nesi kažkoks ten elitinis Eurolygos žaidėjas, kad tu galvotum, kad jeigu aš čia nepateksiu dvyliktuką, bus kažkoks, nežinau, įžeidimas. Nu, šiaip jis yra puikus vyras, aš tik tiek galiu pasakyti. Bet kaip žaidėjas, matyt, dar nesijaučia, sakykime, lygiavertis savo oponentą. Aš tik tiek galiu pasakyti, bet irgi praleido kelis metus ir už Atlanto, ir adaptacija nėra paprasta. Ja. Nemanau, kad vienas va, tas momentas, kai jis atvažiavo į langą, gali spręsti jo potencialą rinktinį. Aš manau, jo potencialas yra didelis. Ir tiesiog mes sudarom jam visas sąlygas, jis priėmė sprendimą, mes jį gerbiam, kitais metais bus nauja istorija, aš tikiuosi. Kaip dėl Saboniuko juniorų jūsų dabar optimizmas yra, ar nelabai? Dėl Domanto? Nu, žinot, mes, atvirai sakau, vėl negalim valdyti tos situacijos, buvo bandymas reabilituoti. Dabar, kiek žinau, eina viskas link operacijos ir tas, aišku, tą procesą nukelia jau į Liepą. Tai taip suprantu, kad jeigu padarys operaciją, tai tikrai nespės į pradžią. Į pradžią nespės, kokie bus sprendimai klubo, jo pačio toliau. Žinau, kad mes turim A ir B variantą. Mes turim rinktinę ir su juo, ir be jo labai pajėgę. Ir tas svarbiausia.
Kaip Vydas Gedvilas reagavo, kai Robertas pasakė, kad autoriteto galbūt LKF-ui trūksta? Nu, tai Robertas laisvo šnekėti. Robertas visą laiką turėdavo įvairių minčių. Apskritai, manot, yra tas autoriteto faktorius ar ne? Jis turi puikį autoritetą, aš net nebejoju Vydas Bet Gedvilas. Bet ar čia faktorius žaidėjams apsiskirti? Ne, ne, ne. Nu, klausykit, nu, Lanovas ir prie Sabonio nevažiavo, ir kiti nevažiavo. Nereik. Čia net neverta gilintis. Vydas yra prezidentas puikiai vykdant savo pareigas, o žaidėjai atvažiuoja žaisti už Lietuvą. Mhm. Čia mes šnekamo ne, apie tą LKF pastangas, įkalbėti ar ten trenerio pastangas, nu, bandant įkalbėti. O pavyzdžiui, iš žaidėjų, nežinot, kai kurie gal ėmėsi, ne tai kad misijos, bet pasišnekėti tiesiog pabandyti, nežinau. Žinau, Jonas Valančiūnas. Nieko keisto, jisai turbūt etalonas. Jo, etalonas ir žinau, kad jis turėjo pašnekėsi ir su Laurinu Biručiu, sakykime, nes nu, sakykime, dabar yra ta pozicija, nu ką, aišku, Donatas Motiejūnas, mhm. Domantas Sabonis, nu Biručius jau ten sunkiai gal įsiterpė, bet turbūt ir tas pats procesas yra labai naudingas, bet kuriam krepšininkui netreniruočiau, nu, su NBA, sakykime, lygio žaidėjais treniruočių procesą turėti, tai reiškia, kad ir pats augi, kad ir pats tobulėjai, kad daug ko išmoksti, tai ir net ne vienas, bet matot, nu, kad jis... prašė to Jono, ar čia buvo savanoriškas? Labai iš jėgos, sakykime, kai kalbėsi natūraliai, nu, matai, kaip dėliuoti. Bet žinot, dabar mes, pavyzdžiui, turim nu, minimum 20 ten kelis, 25 turbūt. Nu, visiems žinomus mūsų žaidėjus. Tai sakykime, jie yra taip suskirstę pagal pozicijas, kad to įkalbinėjimo ten nelabai reikia. Aš jums pasakysiu, nenori tas, tai neblogesnis ateina iš apačios. Tai šiuo atveju, kaip sakiau, motivacija ir kitas dalykas, kad pats treneris Kazys Maksvytis su kai kuriuos žaidėjus praleido visus metus, nu, kokių dar ten įkalbinėjimų reikia iš šono. Jie patys viens kitą mato, pažįsta ir Kazys formuoja komandą, Kazys turi ABC variantus, kurie visi vienodai geri, sakyčiau, ir viskas. Tai čia gal gerai, kad ta tema yra, gerai, kad šnekam ir bendruomenė, ir bendraja prasme visuomenė diskutuoja. Ne visą laiką galbūt žinom visus faktus arba pasveriam, įtraukiam į tą, sakykim, nuomonę, bet aš džiaugiuosi. Reikšmingas dalykas ir jis turi būti išdiskutuotas. O yra žaidėjai, dėl kurių, pavyzdžiui, tokių, nu, sakykime, nesminiai netevedantų žaidėjai, dėl kurių matot, kad, pavyzdžiui, Jono buvo indėlis, nu, teigiamą linkmę pastumėjo žaidėjai kažkaip ne tik dvejot. Gal, aš žinot, nedetalizuosiu čia va tas ar anas, bet Jonas su daug ko bendravo, įskaitant ir tie, savo kartą? Kas neatvažiavo. Okay. Ir tai jam gerai pažįstami, kad žmonės. Aš irgi manau. Aš matot, labai, labai norėjau tos 92 metų kartos. Iš nostalgijos. Jo, jų tai yra laikas. Jų yra šie ir kiti metai. Mhm. Tai aš kažkaip ant to psichologinio faktoriaus tikrai daug lūkesčio turėjau, bet nu, yra kaip yra, aišku, yra laikmets, yra problemos, situacijos, kurių čia mes negalime įspręsti. Kino idėja buvo Sungailą pakviesti į tokią rezervinę rinktinę dirbtą? Tai žinokit, taip natūraliai gavos ir mes matėm tą poreikį turėti savo. Taip gavos, kad vieną ir antrą svarstėm, sakykime, variantą nu, mūsų NBA mhm. sistemos žmonės. Vieni gal vienokių sąlygų turėjo, kiti kitokių sąlygų. Ir taip kažkaip tai natūraliai darė Sungailą į prioritetą išėjo, dėl to, kad jis pats norėjo daugiau gilinti treniravimą. Antras dalykas, nu, atsirado pirmasis tas etapas rinktinės peržiūrėt, sakykime, meistriškumą, geriausiai pasirengusius žaidėjus, kaip tik tai Dariaus buvo, nu, pareigybė tokia, individualus krepšininkų rengimas, ir jis labai mielai sutiko. Tai va, iš karto taip susidėlio sprendimas iš abiejų pusių, tai čia toks. Mes neturim ten 20 iš ko rinktis, mes turim kelias pavardes ir su jom perkalbėjom, tai Darius iškart pasakė taip. Šiaip atrodo, net jaunesniems žaidėjom turėtų būti itin įdomu padirbti su tokiu žmogum, kuris elitinį organizaciją dirba ir šiaip, nu, ne tik žaidėjom, turbūt daug kas gali iš Darius pasisemti kažkokių dalykų. Net nebejoju, jo ir asmeninė kaip žaidėjo patirtis ir dabartinės pareigos NBA klube, vertinga patirtis bet kam.
Tai mes ir su Jonu pasikonsultavom, iš tikrųjų pasišnekėjom, kaip čia. Tai jis sako, čia fantastinis dalykas. Tik aišku, Dariu ne visur ten išeina nuvažiuoti, dėl to, kad yra NBA sezonas. Ta, tai dabar sutarėm iki pasaulio čempionato, po to žiūrėsim, kaip tenai bus. Šiaip apskritai žiūrint, okay, jau nežinau, čia galima tas rinktinę sujungti į vieną to štabus, bet apskritai kokį trenerių brandulį turim su rinktinę Žalgirio treneris. Puikiai ryte atsiskleidęs turbūt ryto atradimas yra Žibėnas, tada Kestas, Kemzūra, Darius Angaila iš NBA. Tai yra, atrodo, LKF-ui ir Lietuvos krepšiniui yra prestižas turėti tokį brandulį kartu dirbantį. Nu, tai žiūrėkit, grįžtam pusantrų metų iki, vat, kada mes pradėjom šitą brandolį formuot, tai tuo atveju vienintelis treneris, kuris turėjo kontraktą, buvo Žibėnas. Kas jis neturėjo, Rinkečius neturėjo, Kemzūra neturėjo. Nu, tai kestas klausimas, o turės. Supranta. Tai šiai dienai visi turi ir visi labai sėkmingai. Nu gerai, ten Kesto aš neskaitau, kad čia kažkokia nesėkmė, vis tiek turi pats formuot komandą pasie. Tai čia bus ateity viskas gerai. Ir tuo labai džiaugiamės. Ir matot, nu negalėjo Kazys išvykt, kitas atsirado, konkrečiai Kestas Kemzūra, kuris fantastiškai suvaldė tą procesą. Labai džiugios už Tomą Rinkevičių, kuris dabar Rumunijoje atsiskleidė visų savo grožių. Aš manau, kad aišku, geriausia būtų, kad jie Lietuvoje dirbtų, kad mes savo trenerių potencialą ir žinias išnaudotumėm Lietuvos krepšininkų rengimą, bet yra kaip yra, tai visi svarbiausia dalyvauja procesą aukščiausių lygio ir jie visą laiką formoj. Tai jeigu bus taip, kad nežinau. Sakykim, Kestas negalėtų rinktinės tos langų treniruoti, bus kitas treneris. Tai čia ir yra mūsų pareiga, tas galimybė suteikti ir yra stiprybė visos Lietuvos krepšinio sistemos. Tai sakau, ne vienas treneris bus kitas, ne vienas žaidėjas bus kitas. Ir mes turim gausinti, stiprintas pajėgas visose lygiuose. Šiaip atrodo, kad tokį pajėgų štabą turi, tai... Net jeigu kartais rezultatai gali nuvilti tą vasarą, sakykim, su rinktinę, daugiau galbūt kreditų sutikimo, nes atrodo, ką tu geresnį rasi, reikti tiek procesų. Atrodo, kad nu, vat, tą kokį brandulį dabar turim, nu, jisai turės daug kreditų ir daug laiko. Ar kaip manot, kur yra tie limitai? Jo, tai aš galvoju, kad jo, mūsų pareiga sudaryti sąlygas maksimaliai atsiskleisti sportiniam potencialui. Nu, vat, kaip ir šnekėjom pradžiai. Tai šiuo atveju tai, kad surinkti, nu, šiuo metu, nu, gerai, aišku, ne visi geriausių, galim sakyti, Šarūno Jasikevičius, dar kažką, tai bet kokį atveju vedantis Lietuvos specialistai į vieną komandą, tada žaidėjų tarpė tikrai bus pakankamai talento tų trenerių žinių įgyvendimui, arba, kaip sakyti, filosofijų arba taktikų realizavimui, tai tas ir yra pagrindas tikėjimui. Noriu pasakyti, kad mes turėsim maksimalų rezultatą, bet krepšinis iš kitos pusės, aišku, kaip ir visas sportas, yra, žinot, kartais vat, lemintis vat, kažkokie tai maži niuansai. Pernai mes nebuvom sėkmingi tose mažose niuansuose ir dėja atrodo tas rezultatas tikrai, nu, taip, skaitmeninis arba skaitinis nėra džiuginantis, bendraja prasme, kokybinis žaidimas tikrai nebuvo blogas. Tai dabar lygiai su tokiu pat nusteikimu žiūrim ir šios metus. Nu, o yra koks nors rezultatas, kai jau verstų rimtai susimastyti visų procesų galbūt? Kad... Nepatekimas į pagrindinės varžybas, tai būtų jau blogas ženklas. Nepatekimas į Europos arba nepatekimas į pasaulio čempionatą. Tai yra minimalus mūsų standartas, elitinės, visos absoliučiai. Arba, pavyzdžiui, kad ir tas pati olimpiada. Nu, mes turim ten būti. Mes turim ten būti, mūsų kitokios nuostatos ir nėra. Tai čia yra minimalus standartas, o po to jau, aišku, uždaviniai yra kiekvienų varžybų jau atskirai. Bet mes turim visą laiką būti elite, tai reiškia žaist pagnise pasaulio krepšinio varžybos. Tai jeigu nebus bilietojo olimpiada, reiks susimastyti, ne visiems? Nu, tai mes jau nebuvom vienais. Tai žinoma, kad reiks žiūrėti, kodėl taip ar kitaip. Ir matot, atrodo, ir aš tikrai turiu, kaip sakyt, išreikšti pagarbą ir buvusiam kolegam, kurie ir padarė turnyrą čia. Ne? Nu, visą tą kvalifikacinį ir atrodo kaip ir viskas, bet vat, kažko pritrūko. Tai šiuo atveju net ir
jų pastangų neužteko realizuoti potencialą ir, ir faktiškai taip gavos, kad visi keturi organizatoriai, nei vienas, nelaimėjo kelalapį. Mhm. Tai kartais tos namų sienos nu, nepadeda arba, arba kitaip viskas, suprantat, išeina. Tai nu, dar, dar nemodeliuojam, nes jau, jau, jau šiek tiek yra ir tų pastiravimų, tai kaip čia bus, jeigu tiesioginiai išeisi, ta, ta, nu, sakau, palaukiam, palaukiam rudens ir tada mąstysim. O pasaulio taurė, jeigu neišeitų, pavyzdžiui, rinktinį iš nežinau grupių etapo, būtų jau čia tragedija tokia? Nu, tai aš manau, kad su, mes kitokio neturim lūkesčio kaip kovo dėl medalių. Tai tragedija, ne tragedija, čia reikėtų žiūrėti į turinį laimėjimo arba pralaimėjimo. Tai čia, čia dabar aš nenoriu sakyti, pavyzdžiui, praeitų metų pasirodymas, nors, sakau, pasiekimų prasme ten atrodo nėra geras, tikrai nėra kuo džiaugti absoliučiai, bet dėl pačio žaidimo, kai tu žaidi su keturiom iš penkių stipriausių pasaulio komandų ir pralaimi per paskutinius metimus, nu tikrai nėra dėl ko tragedijos daryti, iš esmės. Ir tu supranti, gal kitą kartą šiek tiek ten kažkas tai geriau bus ir visa kita. Ir matot, suprans reikia ir Kaziui pirmi metai. Nu, pasaulio čempionatas yra, arba Europos čempionatas yra koncentruotis varžybos vyrų lygį, jau, jau čia ne jaunimo čempionatas, ne dar kažkas. Tai ir, ir visi čia mes labiau patyrė po praeitų metų. Tai aš manau, kad tas realizuosis karmos ir, kaip sakyt, pasiekimų taškais. Šiaip kalbant apie dalykus, kuriais Lietuvos krepšinis didžiuotis gali, tai kaip tik va čia jam paskelbta, kad Paulių Motyvino Žalgirį keičia Jankūnas, Paulius išvyksta į Eurolygą, tai jums atrodo, kad tokių pareigų patikėjimas Lietuvių yra va, Lietuvos krepšinių big deal, sakykime? Ne, tai čia nėra tikrai, kaip sakyt, eilinis dalykas, bet, bet turbūt reikia žiūrėti, nu, čia yra džiugi naujiena, sėkmės Pauliui Motiejūnui. Kaip jau minėjau, reikia neužmiršti, kad esi lietuvis, galbūt va to, jau, jau kai išeini į tokį platesnį kontekstą. Bet, bet pati Eurolyga yra gana uždara organizacija, tų sprendimų prieimėjimų ratas ten yra labai nedidelis. Aš manau, kad iš to, kas rinkos, tai Paulius nebijotinai geriausias. Ten buvo trys Maurizio Geraldinis, kuris jau kiek, jau 60 keli metai. Dar vienas kažkas buvo iš trijų rinkos, man atrodo. Tai, tai aš, aš kitokio pasirinkimo nematau iš tų trijų renkant. O, o, o tai, kad, sakykime, kiek čia bus Lietuvai naudos iš to, aš nu, nežinau, tiesą sakant. Pavyzdžiui, jeigu, jeigu vat, lietuvis išėjęs į tokias pareigas sugebėtų, sakykime, reformuoti Eurolygą tokiam kontekste, kad Lietuvos daugiau komandų galėtų patekti, pretenduoti, kaip kažkadaise Lietuvos rytas žaidė ir panašiai. Va čia būtų Neptūnas. Pirmas geras darbas Lietuvai. Tai va, nežinau, pažiūrėsim. Čia na čia sunku. Tai lengvų dalykų nebūna. Klausimas. Lengvų jis... dalykų nebūna. Klausykit, tai dabar šioj vietoj, aišku, gal, gal nežinau, kiek ten bus galvojama apie Lietuvą jo sprendimuose. Klausimas, kiek įtakos jisai ten turės tokiam sprendimam? Vis tiek klubai ten labiau sprendžia viską. Nu, klubai, bet, bet aišku, vienos, iš vienos pusės ten tos sporto vadybos, ypatingai profesionalių lygų vystymo filosofijos yra tokios, kad jos tampa uždaresnės iš tikrųjų, bet iš kitos pusės europinis modelis yra, yra kitoks negu Amerikos, reikia reik tą pripažinti. Ir, pavyzdžiui, futbolas, jis nėra uždaras ir jis puikiai veikia. Nu, jeigu taip žiūrėti visą piraminę lygų sistemą. Tai aš sakyčiau, esminis dalykas dabar Eurolygui, tai reiškia, kiek sugebėta bus pritraukti finansinių resursų. Nes klubai kaip organizacijos, jeigu pažiūrėti, ir arenos pilnos, ir jau kokybė ten ta, ir visa kita, bet pati lyga buvo kaip lubos jau augimui, dėl to, kad patys klubai iš savų rinkų jau nebeuždirba. Ir, nu, ne visur gali kai kur uždirbti, aišku, bet, bet jeigu tai bendrai, vat Lietuva, tai nu, tikrai tai iš tų mažesnių, ar Serbija, ar dar kažkur tai, tai jau nebėra komerciškai pagrįstas biudžetas, sakykime, nes nu, savivaldos pinigai, viešųjų šitų srautų, sakykime, valstybiniai pinigai. Tai, tai šiuo atveju, kiek, kiek bus sugebėta pritraukti nu, iš vidurio rytų, iš Azijos, iš kitų kontinentų, va čia yra augimas Eurolygos.
ir iš pačių didžiausių rinkų Europoje. Tai, tai va, va čia yra progreso matas, kaip pavyksta padaryti, jeigu, ta, sakykime, nu, vietoj ten, nežinau, 60 ar kiek ten tų milijonų, bus 200 milijonų iš televizinių teisių iš karto tie klubai, kitaip atrodys. Iš karto galbūt ir tos talentus sugebėsime Europą išlaikyti, nu, vat, kaip į Ameriką ar dar kažkur. Yra, yra krūva priemonių, kurių gyvenimas duotų labai pozityvų, sakykime, tą vadinamą postumį Europos krepšinį. Kaip pavyks įgyventi, nes Eurolyga kaip klubinio krepšinio flagmanas gali tą padaryti. Ir, ir pažiūrėsim. Tai tada atrodo, jie turėtų įtraukinėti komandas iš tokių rinkų, kur ten, vat kaip Dubajų išnekama, vat tokio stiliaus, ten Londonas trampampam, kad tų pinigų kažkiek daugiau padėtų. Tai apie Lietuvos antrą klubą, man atrodo, galėtumėm pamiršti, nes mūsų rinka tiek maža, kad Eurolygai tada nebūtų net aktualu žiūrėti. Tai. A, nu matot, vėlgi, kaip, kaip gali plėstis, kokie formatai. Nu, taip, teisingai, čia nėra, nėra lengvas sprendimas, bet iš kitos pusės jis, jis kaip minimum neturi limituoti Lietuvos galimybių. Nu, tie sprendimai, jeigu tu esi lietuvis, tu tai nelimituos. Nu, matysim, aišku, aš tikiuos, kad nelimituos, bet, pavyzdžiui, Vilniuje atsirasti Eurolygos klubui, nu, visos sąlygos. Arenos, biudžetai, viskas yra, tai tiesiog... Jo, žemelį gal nereikėjo prisišnikėti. Tai čia, žinot, prisišnekėjimai vienas, NBA ne tiek prisišneka ir, ir dar visokių dalykų prisidaro tiek savininkai. Esmė tokia, nu, kas naudinga pačiam, pačiai lygai, kokios investicijos ateina ir panašiai, ne tiek daug. Tas pats at, Gediminas Žymėlis turbūt net neslėpia, kad jo ambicijos yra didesnės negu Vilnius, Londonas, dar kažkur. Tai lietuviai gali padėti vystyti šitą ir Eurolygą. Ir, ir, ir kapitalo pritraukimas, sakykime, nėra toks jau paprastas dalykas. Ir jeigu yra savanoriškas privataus kapitalo ateimas, tai reikia tik tai sudaryti sąlygas. O po to jau ten taisyklėm nustatyti jo veiklo zoną, kaip sakyt, kalbų ir veiksmų prasme. Tai aš galvoju, kad čia yra labai gera naujiena, jeigu mes turim vieną turtingiausią arba neturtingiausią Lietuvos žmogų, kuris nori padaryti antrą Eurolygos klubą, galbūt net ne Lietuvoje, galbūt tam pačiam Dubajui ar dar kažkur, tai suprantat, kur jo verslas. Tai tikrai reikia tą išnaudoti, kiek, kiek pavyks pačiam Pauliui tą padaryti, pamatysiu. Darius Gudelis, netaip seniai FIBA Europo valdyba buvo išrinktas nuo, nu, kaip sakyt, LKF deleguotas. Taip. Kokios jo bus ten funkcijos ir kiek jis ten naudos gali Lietuvos krepšiniai duoti? Nu tai jis, jo, jo labai aiški misija yra. Jis buvo išrinktas kaip klubų, sakykime, tos programos vykdytojas, dėl to, kad ir pats yra FIBA varžybų dalyvis, čempionų lygos dalyvis ir panašiai. Tai aš, matot, aplamai tą valdybą taip labai rezervuotai vertinu, dėl to, kad viskas yra FIBA centralizuota ir mums svarbiausia santykis tiesioginis su pasaulinė FIBA. Jis yra tikrai geras, mes kada norim galim su, su pačiu Zakliu pasišnekėti visais aspektais, jis žino mūsų planus, jis žino mūsų prioritetus, po biškį mes tai sprendžiam, jis, jis labai džiaugias tuo moterų krepšinio programos vystymo su intensyvinimu. Kažkokių tai kosminių rezultatų ten nepasieks. Dėl to, kad pati FIBA, nu, sakykime, jinai auga, jos pagalba federacijom didėja, nu, bet čia toks filosofinis klausimas, ar pakankamai. Nu, čia filosofinis klausimas. Bet, bet dėl to mes, žinokit, ir nelaukiam, kol ten kažkas mums padės aukti, mes, mes patys, kaip Lietuvos krepšinio federacija, intensyviai padedam savo. Tai reiškia, kad darom projektus ir, ir iš tikrųjų tų veiklų spektras yra labai stipriai įsiplėtęs ir, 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 vat, ir Taivanį tą turnyrą darom ir, ir dar visokių veiklų, kurios jau generuoja pajamas mums, gana solidžias ir dėl to tas ir biudžetas ūktelės yra. Tai aš manau, šioj situacijoj mūsų pačių reikalas tiek, kiek mes galėsim aukti ir, ir į tai mes labai orientuojamės ir koncentruojamės. Tai kiek už to turnyro taip, o negal pinigų parsivežti į LKF biudžetą? Nemažai. Solidžiai. Kaip ir man kartui tikrai gerai. Nu, tai ten yra tos sąlygos, kad aš čia negaliu skelbti, bet tai tikrai, tikrai pirmas kartas, sakyčiau, kada tiek mes gaunam iš savų veiklų užsienį.
Turit planų ateičiai, kur dar galima būtų tokius turnyrėlis kitais metais pasidaryti? Tai mes jau po biškį ir kitus metus strateguojam. O į kurias rinkas labiau Azijos? Matot, kitais metais renginys. Nu, mes čia pagal vis tiek derinamas prie lokacijos. Pagrindinio jo, renginio lokacijos. Tai kitais metais olimpiadą mes jau turim pirmus tokius pašnekės su australais, su sakykime, amerikonais žiūrim, ką jie. Nu, aišku, amerikonus prisikviesti labai daug. Dabar jau net nerealu, bet galim prie jų biškį taip sakyti. Prisiderint, kad kažkur jie važiuoja, ten mes galim kažką tai nuveikti. Kaip prašalaičiai. Lyg netyčia. Jo, nes matau, ten dabar mokė, nu, nepermuši, pavyzdžiui, Abu Dabio, kur ten šimtais milijonų jie sumokėjo tam, kad ten atvažiuotų, sužaistų dvi rungtynės. Nu, realistiškai vertina. Bet Taivanas yra mūsų masteliais labai solidi vieta, kur šiemet mes komercializuosim savo įvaizdį, veiklas. Tai kitais metais, aišku, pagrindė komandos koncentruosi Europoje ir, pavyzdžiui, netgi tokio turnyro, rimto turnyro suorganizavimas kažkur Lietuvoje, kur ten atvažiuoja Australai, dar kažką, nu, yra kelių šimtų tūkstančių pajamų pliusas, sakykime taip, krepšinio federacijoje. Paskutinė tokia tema, kaip tik nesiniai skaičiau, kaip Deividas Tiburys bandė susimažinti savo diskvalifikaciją, biros, ar ten kažkaip pasinaikinti dalykus, tiksliai nebeatsiminsiu, bet tai turbūt vienas iš nedaugelio pavyzdžių, kai už lažybas pagautas krepšininkas sulaukė vat realios bausmės. Nelabai dažna praktika, nors turbūt situacijai pripažinkim daugiau negu prigautų yra. Ir dažnai yra taip pusė lūpų ir kartais garsiai kalbam apie NKL, ne pačią geriausią situaciją, tai kiek tų signalų jūs gaunat ir kaip bandot kažkaip reaguoti tai? Sakyčiau, kad ta vis tiek praktika formuojas ir šiai dienai at, Giedrius Grybauskas, kuris yra ir oficialus, sakykime, toks kaip FIBA įgaliotas pareigūnas šitų situacijų sprendimui, jis tą infrastruktūrą jau yra neblogai išvystę. Tai yra prokurorai, kurie reaguoja į tuos įvykius, tai yra, sakykime, potencialių grėsmių stebėjimas, tai yra jau tarptautinė tiek lažybų bendrovių, tiek, sakykime, lažybų priežiūros institucijos, tos, kurios, sakykime, prevenciškai bando užkardinti šitos dalykus. Džiugu, kad LKL, sakyčiau, nu, mano suvokimo maksimaliai arba visiškai eliminavo šitą. Dabar tai, kad NKL administravimo prasme susijungia su LKL, matyt, vat, labai greitai tas įvyks. Ką turėtų omeny? Administravimo prasme? Administravimo tai, kad mes buvom sutikę su Lietuvos krepšinio lygos atstovais ir vat, tam pokyčių periode, kada ir gerbiamas Remigijus Štaras ir Giedrius Grybauskas jau baigė savo kadencijas, tai matyt, kad bus sinergija labai stipri tarp tų dviejų lygų. Jų reiškia NKL'as pasinaudos LKL administraciniais, vadybiniais, galbūt net ir finansiniais resursais. Dukterinė lyga, teikim, tokia biškė. Ne dukterinė, jokiais būdais. Yra dukterinė lyga ir negali būti, dėl to, kad tai yra asociacija. Ir tenai yra klubai savivalda. Nu, aš sakau čia hipotetiškai, dėl to, kad galbūt ir daugiau pasiūlymų, kaip administruoti. Bet vienas iš tokių garsiausių aptarinėjimų, tai reiškia, yra tam tikra sinergija. Sinergija. Dukterinės lygos tikrai nepavadinčiau. Tai va, tai aš manau tą patirtis LKL'o išgyvendinant šitą problemą, toliau Giedriaus įsitraukimas jau kaip tiesioginės mens atsakingo už to, sakykime, dalyko priežiūrą, jis galės atsilaisvinti nuo to administravimo visų dalykų, nu, vykdantis direktorius iš tikrųjų pilnas krūvis ir tu ten ne visą laik spėjai viską, sakykime, tai čia jis bus tik tai tam paskirtas, manau, labai greitai spręs ir šitą problemą. Ir plius, kad mes jau turim pirmus atvejus jau teisiškai vertintus, kur tikrai nemotyvuoja niekam dalyvauti šitam reikalui. Nežinot, kiek gal pavyzdžiui per šitą sezoną buvo situacijų, kur buvo tokie tyriami atvejai, sakykim, ar ten prokuratūra kreiptasi? Žinau. Daug? Ne, nėra masiškai, tikrai nėra masiškai. Kiek maždaug? Iki 10, gal sakyčiau. Iki 10, nes matot, tyriami tai dar nereiškia, kad yra įvykę. Taip. Tai buvo tų potencialių tokių, sakykim, neaiškių situacijų, kurios yra perduotos ir tada prokurorai jau vertina. Tai iki teismų kelia tai yra dėjantai. O būna kartais, kad žaidėjai patys pasipasako, kad va, aš sulaukiu tokį pasiūlymą pagaudyti kitos žmonės būna, ar kažkas tokio. Žaidėjai gana nuoširdus šito klausimu.
Ir matot, aš sakyčiau, žinot, ne visą laik žaidėjai net suvokia pasekmes. Vat, kai jau prieš faktą jie pastatomi, tada jie, kaip sakyt, viską papasakoja. Ir ne, iš tikrųjų, nes, žinokit, vat, švietieškas darbas yra faktiškai svarbiausia šitam reikalį. Ir Giedrius dabar darys ir seminarus, ir visą kitą žaidėjom, kad suvoktų. Nes nekaltas užėjimas į lažybų bendrovę gali baigtis teistumu. Įsivaizduokit. Ir dabar jau tai yra faktas. Tai aš manau, kad žaidėjai tikrai susimastys, kad neverta gadint dėl, nežinau, kiek ten kelių šimtų eurų ar kažkiek savo karjeros, vardo, reputacijos ir visą kitą. Tai, nu, kaip ir visada, yra, sakykime, tam tikros naujos situacijos, kur turi pergyventi. Tai aš sakyčiau, kad mes gal pergyvenom šitą dalyką. Gal čia vėlgi to baimės jausmo neturėjo, nes neturėjo pavyzdžių. Taip. Kai nėra praktikos, kad galvoja, nu gerai, nepagavo, tu nepagausti manęs. Nepagavo. Ir žinot, kas keišiausia, kad kai kurie žaidėjai net nematė tame problemos. Tai reiškia, kad švietimo reikalas yra, kad paaiškinti jiem. Arba tiek įsisinėjus problema, galbūt jų ir aplinkoje. Ne, nemanau, kad jie tai darė o taip jau visiškai nekaltai. Jie suprato tam tikrą, kad tai nėra geras dalykas, bet ir tai nėra sisteminė problema vat, visos lygos, sisteminė. Ne, yra keli klubai, galbūt, arba kurie, kažkoks kiek žaidėjų, kurie dėl, nežinau, kokių ten finansinių nepriteklių, kažkokim tai apantiūram ryštas. Bet aš sakyčiau, greitai čia išsigyvenęs. Bet žinojo tolios pavardės, ne konkrečios, kurios? Tai žinojom dėl to, kad tai yra tyrimai užvesti. Ir sakyti, mes kartu su, sakykim, lygom teikiam juk ir prokuratūrai duomenys tos. Tai žinoma, kad žinom. Bet tai nėra masinis ryšinys, tas ir svarbiausia. O sakau, ta sinerginė su LKL, manau, galutinai spręšyta. Aš labai tikiuosi. Tai ką, ačiū Mindaugai, tikėsimės, gerą vasarą bus. Sensacijų jokių nepranešiau, suprantat, bet labai smagu pakalbėti, tikrai smagu, kad jūs taip giliai analizuojate tos procesus ir pateikėt visuomenį. Tai aš labai džiaugiuosi ir jo, vasara įdomi, tikrai labai kviečiu aktyviai įsitraukti, labai kviečiu atvykti į Manilą ir ten tikrai tikiuosi, kad bus labai smagių gerų momentų. Tai ačiū už kvietimą. Ačiū jums. Smagu, kad užsakat visą laiką, nepasidžiuojat. Koks klausimas. Malonu labai. Ačiū. Dėkui. Tai ką visiems geros vasaros, gerą laiką ir iki. Dėkui. C-Bet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletė. Stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.